Sveiki, čia laida Nespauda ir mes jos vedėjai Tadas Natavičius ir mano kolega Vytautas Bruveris. Sveiki. Šios dienos mūsų tema skamba taip. Pasiskiepijusi valdžia kelia rankas. Ar pandemijos bangose nuo šiol gelbėsimės patys? Pranešama, kad nepaisant per velikas buvusių griežtų judėjimų suvaržymų, naujų COVID-19 atvejų skaičius antradienį šoktelio iki 1116. Ir tai didžiausias naujų atvejų skaičius nuo sausio 26. Nors situacija grėsmingai prastėja toliau ir toliau, sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys šią savaitę pripažino, kad buvę judėjimo ribojimai nieko neduoda. Ši priemonė jau esą yra išsisėmusi ir jos atsisakoma. Dabar valdžia žada nuo tam tikrų ribojimų pereiti prie veiksmo. Kas tai yra, kol kas pernelyg nedetalizuojama, bet užsimenama apie tai, apie tokias tris strategines kryptis. Spartesnį testavimą, greitesnį vakcinavimą ir pačios visuomenės palaikymą. Ką tai reiškia? Ar čia koks užkoduotas signalas, kad nuo šiol visuomenė jau pati turės rūpintis, savimi pasirūpinti, kad turbūt gal netgi parodė ir praėjusį savaitgėlį, šventinį savaitgėlį vykęs bent jau Vilniuje tas masinis visuotinis vakcinavimas, kuris na, kai kuriais atvejais buvo panašus net į žiurkių lenktynes. Ir kai pirmiausia pasiskiepijusi valdžia, o ir tos grupės, kurios yra arčiau valdžios arba garsiau gali šaukti. Arba tiesiog daugybė žmonių, kurie tiesiog aklo pabandymo būdu vardan juoko pabandė registruotis, užsiregistravo. Tai griūva tos prioritetinės eilės, kurių buvom įsikibę laikėmės čia kurį laiką. Kas čia vyksta? Kaip tau atrodo? Kuo čia baigsis šitas žiurkių lenktynės? Aš nežinau, aš esu pasimetęs nemažiau už tave, bet tiesiog man atrodo, kad jau nebe pirma diena ir net nebe pirma savaitė šita valdžia kybo tokioje apsisprendimo kryžkeliai, kurio blaškusi, nežinodama, kaip toj pasakoji, kuriuo keleliu pasukti į dešinę ir į kairę, ar likti stovėti vietoje irgi kaip ir nelabai išeina, bent jau be galo. Tai vat pats, kaip minėjai, praėjusios dienos vakarykštė ministro Dulkio spaudos konferencija buvo tokia, na, galima sakyti, jeigu jau žiūrėsime į žodžius, tokia programinė. Toks programinis buvo manifestas. Jis pareiškė, kad visa draudimais ir suvaržymais paremta karantino politika dabar jau yra baigiama. Jinai jau jos atsisakoma ir bus pereinama prie veikimo. Tai yra tarsi prie efektingesnio kažkokio veikimo. Spartesnio testavimo, greitesnio vakcinavimo ir pačios visuomenės palaikymo. Bet čia vėlgi, mes kartu su kritikais galime kelti ant akį ir konstatuoti savaime suprantamus dalykus, kad spartesnis su testavimu yra problemos, švelniai tariant. Ir apie tai kalbama nuo šių metų pradžios. Aš gerai prisimenu, kad sausio pradžioje viduryje kalbėta, kad jau čia yra strategija testavimo. Su vakcinavimu vėlgi darosi viskas tik painiau ir neiškiau su tom visom prioritetinėm eilėm, masinio vakcinavimo terminams nusikeliant ir keliantis vėl, nežinia. Pačios visuomenės palaikymas, pačios visuomenės, taip sakant, sąmoningumas ir kantrumas ir palaikymas karantino politikai, na irgi švelniai tariant irgi bliūkšta. Tai va, tai valdžia irgi siunčia vėlgi šiomis dienomis siunčia visiškai priešingus signalus. Ir pavyzdžiui, dar prieš velikas premjerės atstovai kalbėjo apie tai, kad na, situacija keičiasi, galima kalbėti apie kažkokius lokalinius karantinus, nors sprendimo nebuvo. Šiandien girdime premjerės patarėją kalbant apie tai, kad na, viskas. Ta pati. Svarbu pabrėžti, kad ta pati premjerės patarėja, kuri sako, kad blogėjant skaičiams bus padaryta galbūt pauzė atlaisvinimą. Apskritai, toks yra generalinės tos linijos yra. Visi kalba apie tą trečią bangą, jinai akivaizdu, kad jinai ta trečioji banga ar kyla, ar jau yra čia, nepaisant visų tų bangų salginumų ir panašiai. Tai valdžia iš pradžių kalbėjo apie kažkokius vis tiek, kad gal reikės sugriežtinti, po to atšaukė ribojimus judėjimo ir tada pradėjo kalbėti visi apie vėl platesnius kažkokius programinius laisvinimus, dabar vėl kalba apie pauzės, žodžiu, toks visiškai priešingas signalas. Apie visą šitą bangavimą, kurį čia mes prabėgom, bandėm aptarti, kalbėsime šiandien su Jonavos meru ir savivaldybės asociacijos vadovu, socialdemokratu Mindaugu Sinkevičiumi. Sveiki. Labai diena. Ir Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininku konservatoriumi Antanu Matulu. Sveiki, pone Matulai. Sveiki. Taip, pirmas klausimas ponui Sinkevičiu galbūt. Kaip jūs, būdamas arčiau žmonių ir vadovaudamas savivaldybės asociacijai, tai žinot, padėti ko gero ne vienoje savivaldybėje, ne tik tai Jonavoje, bet ir kitose,
Kaip jūs išgirdote tuos pono Dulkio pareiškimus, kad bus iš esmės keičiama pandemijos valdymo politika? Ką jūsų galva tai reiškia, ką tai rodo, ar čia valdžia blaškosi, ar čia pripažįsta, kad iki šiol buvusi pandemijos valdymo politika buvo nevykusi, ar kaip? Kaip jūs išgirdot tą vakarykščią žinią? Na, aš iš tiesų sakant, laukiu dar ir papildymo tos žinios, nes turbūt pasakyti vieną tokį, žinot, tokiais teiginiais politiškai, kad darysim dabar kitaip, dar visą laiką klausimas, o kaip kitaip ir kas nuo to keisis. Tai lyg ir supratom, kad atsisakoma tos ankstesnės strategijos, kaip jau, sakyt, išeikvotos ir matyti ieškoma alternatyvų, nes, na, akivaizdu matyti ir centriniai valdžiai, ir vietos valdžioj, tas labai jaučiasi, kad, na, žmonės po metų, daugiau nei po metų trūkstančio karantino, pandemijos, na, jau tos priemonės kokių besiimsi, ar prašysi, ar drausi, ar ribosi, na, jau žmonės sunkiai bepriema ir ribojimus, ir prašymų, tai jo labiau, ir matyti, kad na, centriniai valdžiai nieko kito nebelieka, kaip ieškoti naujų kelių. Tai ar čia dabar ta strateginė kryptis pasikeis į tai, kad bandysim kažkaip tai atlaisvinti karantino gniaužtus? Nežinau, liktais vakar buvo apie tai kalbama, bet žinot, aš pasakysiu taip, kad gyvenant tokiom sąlygom beveik kiekvieną dieną po naujieną ir kartais vakar dienos naujieną šiandien jau yra senieną. O kartais netgi ir per tą pačią dieną tris kartus pozicijos pasikeičia, tai sunku net ir pakomentuoti, nes gal tai, ką komentuoju, vakare jau bus visiškai pasenę, nebeaktualu ir net neįtem. Ponas Sinkevičiau, rūdienį, praėjusį rūdienį, kai Lietuvoje ėmė tą skandinti antroji vadinama COVID-19 banga, na, buvo tarsi ir siunčiamas signalas, kad dėl jos tos prasidėjusio vėl kilimo atveju kalta buvusi vyriausybė ir Seimo rinkimai. Tai dabar situacija ima labai labai grėsmingai panašėti į buvusią rudenį, bet neturim nei rinkimų ir neturim Sauliaus Skvernelio. Kas čia dabar kaltas, kad imams kesti? Žinot, čia kaip toj dainoj, banga po bangos, bet bangos, tai labai ne bangų turėsim. Ir ar gal esam tik tai, kaip sakyt, toj kovidiniai jūroj ir neaišku tik tai iki kur, ar iki kelio, ar iki kitos vietos. Tai aišku, kad tos bangos skandina ne tik tai visuomenę, va tokioj ir panikoje, ir nusivylimė, ir psichologiniai nuotaikai atitinkamai, bet ir tos bangos plauna valdžios pamatus. Ne? Ta darė bangos kurslai su Skvernelio vyriausybė, ta aišku, natūraliai daro ir su dabartinė vyriausybė. O kaip stipriai plauna tuos pamatus, jūs tokim žiūrint, kiek grėsminga yra situacija politikams, dabartiniai politiniai valdžiai štai šitą situaciją? Aš manau, kad jinai grėsminga darosi su kiekvieną dieną, kiekvienu mėnesiu, kol ta situacija radikaliai nepagerėja, ar ne, ar sveikai tarė, na, mes kantriai laukiam, taikstomės su draudimais, jos paėsam, situaciją keičia, na, ir vis tiek žmonės pavargsta, nuovargis psichologinis, na, transformuojasi į pyktį nepasitenkinimą, na, ir tada ieškama pykčio, žinot, taikinio, tai ant kogį pyksi dėl tų problemų, dėl negalimybės, dėl trukdymo keliauti, susitikti su šeimos nariais, na, tai dažniausiai pasirenkamas tas pykčio objektas pakankamai greitai valdžia. Ir aišku, kad mūsų visuomenė tikrai pakankamai pakanti. Ir ne, matom kitų šalių, vakarų Europos šalių praktikas, kada protestai, visokios reakcijos ir visą kitą. Tai mes pakankamai, manau, kad santūriai dar laikomės, bet klausimas, kiek tas santūrumas gali tęstis. Ir dar kas gal keiščiau atrodo, kad kartais, na, matosi, kad toj pačioj vyriausybėj toks disonansas, žinot, nu, lyg ir vieni koalicijos partneriai iš Laisvės partijos ten kažkaip bando pasakyti, kad jų nuomonė dėl atlaisvinimo ar sukvaržymo kitokia, na, jie bando, kaip sakyt, fone visam pakankamai graudulingos ir melodijos dar išsiskirti kažkaip. Tai tas disonansas, jisai irgi taip kažkaip, na, keistai rezonuoja į visuomenės protus. Jis, na, turėtų būti generalinė, viena linija, darom taip, o ne kažkaip tai dar atsiranda
dar noro pasireklamuoti, gal kažkaip tai išstoti kitaip ir fonuoti generalinį liniją. Pone Matulai, klausimas jums, va būtent apie tą pačią generalinę liniją. Tas iš esmės toks pat klausimas, kaip ir ponui Sinkevičiui, mano kolegos. Tai vis dėlto ta generalinė karantino politikos linija keičiasi. Kaip suprasti mums ministro Dulkio žodžius, ką tai reiškia, kad perinama nuo tam tikrų ribojimų prie veikimo, prie spartesnio testavimo, greitesnio vakcinavimo ir pačios visuomenės palaikymo. Kaip čia yra su ta generalinė linija? Na tai, žinot, patirties suvaldant tokią pandemiją, pasaulis turi ne tiek daug metų laiko ir daugelis šalių įsivaizdavo, kad lokautas karantinas po to atsiradus vakcina taps reiškia, pandemijos suvaldymo pagrindiniais mechanizmais. Ir, žinot, buvo kurti scenarijai, buvo pasakyta, kad sieksime, kad susirgimų skaičius pasiektų 200 ir mažiau 100 tūkstančių gyventojų ir tada prasidės įvairios atlaisvinimai, bet gyvenimas koreguoja šitą situaciją ir šitos planus. Tą daro ir kitos šalis. Matom, kad vis dėlto karantinas jau išsisėmė ir kol nėra pasiektas tam tikras masinis imunitetas, matom, kad tos priemonės arba tiksliau lokautas karantinas kaip viena pagrindinių priemonių jau tampa neefektyvi. Ir Lietuvoje pradėjo didėti užsikrėtimų skaičius, atsirado naujos mutacijos ir iš esmės toliau užsispyrusiai siekti to paties tikslo 200 ten ar panašiai, na, būtų visiškai nelogiška. Todėl aš manau, kad vyriausybė pasielgė teisingai, čia galbūt Dulkys tik perdavė tą informaciją, kad įvertinus kitų šalių patirtį, įvertinus Švedijos patirtį, įvertinus Jungtinės karalystės dabar numatomus sprendimus, kad taktika šiek tiek keičiasi, ne karantinas bus pagrindinis kovos priemonė, bet testavimas ir vakcinavimas, taip pat informacija, bendravimas su visuomenė, kad visuomenė suvoktų, kad šiame etape, kada atsisakoma karantino ir tam tikrų ribojimų priemonių, vis dėlto jų asmeninis elgesys, apsaugant pirmiausiai save į visuomenę, bus vienas iš pagrindinių. Tai manau, kad logiškai yra keičiama taktika, nes matom, kad jinai jau neveikia ir pas mus ir kitose valstybėse. Pone Antanai, bet tai apie tai, kad visuomenė turi būti sąmoninga ir pati pirmiausia laikytis visko buvo visą laiką kalbama, bet mano klausimas toks, ar jūs nemanote, kad vat, toks dabar, taip sakant, toks 180 laipsnių posūkis ir gana staigus toks posūkis, vėlgi dar iki galo neaiškus vis mėtantis į šonus ir tarsi vinguriuojant, jisai dar labiau delegitimuoja valdžios veiksmus, bet kokius visuomenės arba bent jau didelės visuomenės dalies akise ir tarsi metą tokį šešėlį apskritai ant visos buvusios karantino politikos, kad tarsi jos tada iš viso nereikėjo. Bent jau daugelis žmonių taip reaguoja matyti. Na, jūs iš dalies teisus, žiūrėkit, jeigu yra tam tikras staigumo faktorius keičiant taktiką, bet žiūrėkit, kas būtų, jeigu mes būtume 2 savaitės, 3 savaitės kalbėję, kad galbūt karantinas, ypatingai prieš Velykas, nelabai veikia ir mes čia galvojam artimiausių metų atlaisvinti jį ir panašiai ir panašiai, nu tai tada žmonės iš vis būtų nesilaikę ir panašiai. Tai manau, kad taktika buvo teisinga, ypatingai reikėjo išvengti tų labai didelių susibūrimų kontaktų šeimose per šventės, didžiasias šventės Velykas. O po Velykų tiesiog buvo dar kartą įvertinta situacija, ekspertų rekomendacijos, situacija, politinė situacija, žmonių psichologinė būsena, kitų šalių patirtis ir buvo išsakyta, kad keičiam taktiką, nes ribojimai, tarp judėjimas tarp savivaldybių iš esmės neduoda naudos. Tai manau, kad logiškai buvo pasielgta. Ir kaip sakiau,
tie ribojimą, tas karantiną tęsti toliau prasmės nėra, mes supykdysim visuomenę, o rezultato nepasieksim. Supratom, apie rezultatą, kodėl tie ribojimai buvę nebeduoda efekto, aptarsime netrukus po reklamos. Sveiki sugrįžę į mūsų karantininę nespaudai studiją ir aš norėčiau tęsti pokalbį, užduodamas klausimą ponui Sinkevičiui Mindaugui. Merė, žiūrėkit, tai štai va ką tik girdėjom, ponas Matulas, viena iš kertinių figūrų pandemijos, kovos su pandemija fronte valdančioje daugumoje. Iš esmės tą patį dar tik tai atviriau pakartojo, ką vakar kalbėjo ministras, kad atsisakoma, reiškia, tos ribojimų karantinų. Akcentai, esminiai akcentai dabar dedami kiti, nes išsisėmė ir nebeduoda rezultatų ir panašiai. Kodėl jūsų nuomonė nebeduoda, kokios buvo pagrindinės klaidos padarytos ir kodėl nebeduoda rezultato, nebeveikia karantininių ribojimų politika? Aš manau, kad dėl žmonių natūros, žinot, galima prašyti žmogaus pakentėti, pabūti namuose, prašyti supratingumo, tą daryti nuoširdžiai gražiai ir gal, kaip sakyt, graudintis ir graudinti. Kurį laiką žmogus ir visuomenė gali suprasti, išgirsti, paklausyti, bet na, mesgi ne zoologijos sodo žvėris, nepatinka žmogui būti uždarytam, sukausytam, negalinčiam keliauti, negalinčiam susitikti, socialinio gyvenimo neturėti, kultūrinio gyvenimo neturėti, gal neturėti ekonominės veiklos. Žmogus nori gyventi laisvėje, nori veikti, nori realiai gyventi, ar ne, ir dėl to tas lockdownas arba tie suvaržymai, kurie tapo, žinot, gal pradžioje atrodė, kad čia gal mėnesiukas kitas, mes čia kažkaip pakentėsim susijėmę ir viskas kaip nors praeis. Na, kaip burtų lasdėlė kažkas pamos, ar čia saulė pašvies, ar čia kas, ir viskas praeis, virusas išgaros. Tai tas neįvyko, tai tapo istorija arba nepasaka be galo. Na ir po, kaip sakyt, kai tu klausaisi pasakos arba sėki ją metus, ar ne, nu ir patsgi paposti, tai čia toks valdžiai Sizifo darbas, o visuomeniai kantrybės išbandymas ir po metų natūralu matyti, suprasti, kad kantrybė pasibaigė ir į tos suvaržymus, į tos prašymus, į reikalavimus, na jie tiesiog jau žiūri atsainiai. Bet žiūrėkit, merė, koks jūs nuomonė čia apskritai signalas ir kaip čia skaityti visą tą dabar valdžios elgesį? Sakysim, skaičiai kyla, taip vėl, skaičiai kyla. Situacija pandeminiai... Tai, dar labiau kils per kelias savaitės, gali pasiekti ir 2000. Kalbama, valdžios atstovai patys aukščiausiai tame tarpe. Kalba, kad mūsų laukia, va čia praėjusią savaitę mūsų virtualioje studijoje buvęs konservatorių lyderis ponas Landsbergis kalbėjo, kad čia mūsų laukia keli artimiausi mėnesiai bus itin sunkus, vos ne patys sunkiausi. Ir tuo pačiu metu valdžia pradeda kalbėti apie laisvinimus, visiškus laisvinimus, nuima tuos pačius vieną iš esminių, taip sakant, savo kovos priemonių judėjimo ribojimus, pradeda kalbėti apie atlaisvinimus. Paskui, kaip minėjom laidos pradžioje, viena ir ta pati premjerės komandos narė patarėja sako, kad taip bus laisvinamas karantinas, bus atlaisvinamas gyvenimas. Šiandien jau sako, kad bus daroma pauzė vis dėl to tame galbūt atlaisvinime. Kas čia yra? Kai kurie lyguisti sąmokslo teorijų persunkti protai gali manyti, pavyzdžiui, tokie kaip mūsų, kad galbūt čia yra kažkokia apgalvota tokia politika, žinot, šiek tiek taip vinguriuojant vis visuomenę pratinant, žaidžiant taip su visuomenė, kaip katė su pelė, taip ją vis pratinant, jaukinant prie kažkokių kitų, reiškia priemonių, kad galbūt bus šiek tiek iš pradžių atlaisvinta, o po to vis dėlto pasakyta, va matot, atlaisvinimai nesuveikia, reikia griežtinti, vėl viskas sugriežtinta. Ar čia yra tiesiog bendra kažkokia dezorganizacija, blaškimasis, ką jūs žiūrit čia? Čia gali būti gal ir tokia strategija, žinot, jeigu, na, ar jūs, ar aš, ar visuomenė pavargus ir norisi visuomeniai kažką pasakyti gerą, na, tai sakai, žinot, va, pakentėjom dalykas, dabar planuokim atlaisvinti. Na, tai lyg ir pakyla noras, rūpas ir dar čia kažkaip tai, kaip sakyti, paeiti ir pakentėti tą savaitę kitą ar kiek tai laiko.
Na, tada paaiškėja, kad, žinot, kaip koks žaibas iš giedro dangaus, kad, na, situacija prasidėjo, tada sako, nu, mes padarysim vis tik pauzę dabar, dar gal neskubėsim su atlaisvinimais, bet, nu, va, čia jau netoli. Čia toks man toks vaizdas, žinot, kai esi visiškai nusilpęs pavargęs, bandom atrasti, kuo pavilioti, kad dar pakentėt. Tai čia toksai neapčiuopiamas toksai, kaip čia pasakyti, saldainis, kuri vis žada duoti, bet taip ir gal neduoda. Gali būti, kad mes to saldainio, tos laisvės taip ir nesulauksim, nes bus pauzė padaryta laisviai. O ar čia yra, kaip čia pasakyti, kažkokie kiti taktiniai sumetimai? Na, natūralu, kad valdžia eksperimentuoja, natūralu, kad ir valdžia pavargo, ir tas Sizifo darbas riteni tą akmenį, vis vėl susidena. Gal ir bandoma iš tikrųjų paeksperimentuoti su visuomenė, gal ir tikrai atlaisvinus bus lengviau dar kartą pasakyti, kad žinot, va, pabandėm, atlaisvinom, nieko iš to gero neišėjo, grįžtam vėl į tą pačią kažkokią tai stadiją lockdown'o. Tai nežinau, ar čia sąmoningai tas daroma, apgalvotai, ta prasme, tai yra režisūra kažkieno, ar čia yra toksai, na, spontaniškas pabandymas, žinot. Pabandykim taip, neišeina, pabandykim kitaip, toks šiek tiek mėtymas. Paklauskime pono Matulo, ar čia yra kažkoks eksperimentas su žmonėmis, ar suveiks tas saldainis, apie kurį čia ponas Mindaugas minėjo? Na, tikrai nėra jokio eksperimento ir dabar įsiklausykim, kas yra planuojama daryti. Tai planuojama atlaisvinti judėjimus tarp savivaldybių, išlaikant ribojimus namų ūkyje, neleidžiant bendrauti daugiau kaip dviejų šeimos ūkio nariams. Tiesiog įvertinta situacija, kur labiausiai yra užsikrėšima. Tai namų ūkiuose, taip pat ugdymo įstaigose ir darbovietėse. Tai logiška, matant, kad situacija blogėja, žmonių psichologinės būklė blogėja, taikyti apribojimus tarp savivaldybių, na, akivaizdu, kad nebeliko tikslo. Pamenat, kada mes kalbėjom praeitais net metais, skaitant įvairias knygas, reiškia, epidemiologų, infektologų, kur buvo rašoma, kad karantinai duoda efektą, naudą tik tai 2-3 savaitės iki mėnesio. Apie tai, ponia Matulo, ir kalba. Visi tarsi ir žinojom tai, kad griežtas karantinas, užsidarimas galioja, turi galiojimo laiką mėnesį. Toliau turi įsijungti kitos tos priemonės, testavimas, vakcinavimas, jeigu jis yra, o mes jį turim, izoliavimas ir kontakto atsekimas. Tai apie visą tai buvo tarsi ir užsimenama, bet vis nuleidžiama negirdomis. Tai dabar kalbam jau apie tą stadiją, kad panaikinti judėjimo ribojimai, bet štai valdžios atstovai vėl užsimena, kad galbūt ir panašu pagal atvejų skaičius, kad gali tekti skelbti tą griežtesnį karantiną. Tai ar čia vat ta pauzė, vakarykščiai ministro pareiškimai nėra, na, tiesiog pakalbėjimas apie atlaisvinimus prieš griežtesnį dar uždarymą, prieš suvaržymus, apie tai kalba? Na, sunku pasakyti, ką ministras galvojo kalbėdamas, tikrai neturi tokių galių įlysti į jo smegenis ir suvokti, ką jisai masto. Bet bus einama link to dar griežtesnio uždarimo. Na, kolegos, pažiūrėkim, ką dabar prancūzai padarė. Prancūzai įvedė berods 2 ar 3 savaičių vos ne visuotinį karantiną, kada po tam tikros pauzės, po tam tikro gerėjimo vėl pradėjo eksponentiškai augti susirgymai. Tai gali būti, jeigu visos šitos priemonės, testavimas striks, vakcinavimas, ir jeigu sulauksim tų atvejų žymiai daugiau, gali būti, kad reikės įvesti vėlgi griežtą karantiną, galbūt 2 savaitėm iki 3 neilgiau.
nes kaip matom, vis dėl to virusologai buvo teisūs. Primiktinai ir klausiau jūsų, ar nereikės skelbti to trečiojo karantino, nes na, jums tikriausiai irgi puikiai žinoma buvo čia pasiekusios mūsų ausis yra informacija apie tai, kad viename iš frakcijos pasitarimų, jūsų valdančiosios konservatorių frakcijos pasitarime, posėdėje premjerė Ingrida Šimonytė yra užsiminus apie tai, kad jeigu reikėtų skelbti trečią kartą karantiną, jinai trauktųsi iš pareigų. Tai kaip čia suprasti, ar kad nebus to trečio karantino, ar kad premjerė gali ir pasitraukti? Ne, tai žinot, kolegos, tai matom, kokią situaciją aplinkui mus. Ir kartais 2, 3, 4 dienos verčia daryti sprendimus ir taisyti taktiką, nes, na, kad ir dabar, buvo suplanuota laisvinti daugiau, negu dabar ruošimasi padaryti. Bet matom paskutinį 3 dienų skaičius, kurie verčia vėlgi galvoti, tarti su ekspertais, įvertinti visas aplinkybės ir vėlgi priimti tam tikrus taktinius sprendimus. Nu, šitoj situacijoje negali būti kažkokio sprendimo, matant, kad ta taktika neveikia ir vis tiek bandyti, reiškia, laikytis. Tai be abejonės, kad tas lankstus reagavimas, taktikos pakeitimas į situaciją, jisai yra, mano manimu, teisingas. Na, premjerė tikrai prisimė didžiulę atsakomybę ir kaip ministrė pirmininkė ir kaip matėme ir už sveikatos ministrą dar prisimė, reiškia, tam tikrą atsakomybę prieš prezidentą, prieš tautą. Nu, tai be abejonės, kad jeigu situacija blogės ir bus padaryta klaidų, tai labai gerai, kad žmogus suvokia ir sako, kad aš nesilaikysiu to posto, todėl tie sprendimai ir turi būti apgalvoti. Jūsų frakcija buvo įspėjus apie tokią galimybę? Ne, nu kada frakcijos nariai, tam tik, kai kurie frakcijos nariai pradėjom daryti spaudimą, galbūt atsižvelgdami į visuomenės, į žiniasklaidos, vat jūsų daromą spaudimą, galbūt ir bandėm kalbėti, bandėm spausti, kad galbūt greičiau atsidarykim, atlaisvinkim viską, važiuokim, pirkim, pardavinėkim, ką norim, tai galbūt premjerė ir pasakė, kad kolegos, jeigu mes pridarysim klaidų ir pradės aukti susirgimų mirčių skaičius, tai jinai pirmiausia prisims atsakomybė, ne mes, ne jūs, kurie darom spaudimą. Tai manau, kad situacija lyg ir turime, ponia Matulai. Atvejų skaičius daugėja, ligoninėse situacija, kaip jau skelbima, prastėja ir pagal prognozes artėsim prie na, dar didesnių skaičių. Čia nebus tas kritinis momentas? Grubių klaidų, mano manimo, nėra pridaryta. Testavimo tempai atstatyti, užkrečiamų ligų įstatymas, pataisus padarytos, kurios leis atidaryti tam tikrus verslus, testuojantis, tą irgi reikia daryti. Vakcinacijos tempai yra pakankamai spartus ir esam berods Europos Sąjungui 5 pagal vakcinacijos tempus. Tai be abejonės yra tam tikrų netrukus aptarsime po reklamonės pauzės apie vakcinaciją ir jos tempus ir tai, kas čia pastarosiomis dienomis vyksta. Likite su Lietuvos ryto televizija. Sveiki vėl sugrįžę į laidos Nespaudai virtualią studiją. Pone Matulai, dar tęsiant mūsų pokalbį tą temą, aš norėčiau pavysti dar tą temą. Tai premjerė, kaip suprantu, premjerė Šimonytė frakcijos kolegoms yra pasakiusi, kad jeigu vėl blogės dramatiškai situacija, reikės skelbti dar vieną, sakysim, griežtą karantiną, nebeliks kitų išeičių, bus padaryta klaidų, jinai atsistatydins, paliks postą. Kokia frakcijos reakcija, kokia situacija, kada čia apskritai galime tikėtis kažkokiu tokiu vat, lemtingu, lemiamu sprendimu? Ar jie gali būti priimti, iš principo? Tai aš dar kartą noriu pakartoti, kad aš negirdėjau tokių tiesmukiškų žodžių, kad aš atsistatydinsiu. Bet tradiciškai politikai sako, prisims atsakomybę. Taip.
kada frakcijos nariai pradėjom daryti spaudimą, kad labiau atsižvelgti reikia į visuomenės nuomonę, reiškia, ir galbūt greičiau pradėti laisvinti įvairias veiklas ir nuimti karantiną, tai be abejonės tada kyla klausimas, tai jeigu per daug anksti priimsim tokius sprendimus ir prasidės dėl mūsų klaidų trečia banga, kas prisims atsakomybę? Tai premjerė ir pasakė, visais atvejais prisimsiu atsakomybę aš. Tai labai gerai, pamenat, mes turėjom premjerų, kurie sakė, ne, aš už tą ministrą neprisimu atsakomybę arba už kitą. Ministrai darydavo, ką nori, o premjeras gėdodavo ir šnekėdavo savo gesmelę. Tai čia labai gerai, kad premjerė šiuo atveju prisima atsakomybę už visos vyriausybės veiklą. Tai deja. Norim įtraukti jūs į dar mūsų šitą diskusiją dėl politinės atsakomybės, galbūt būsimos grėsinčios. Jūs matytumėt kažkokių ženklų, kad na, gali būti, kad premjerė trauktųsi iš pareigų, jeigu nepavyktų suvaldyti šitos situacijos, kokią matome šiandien? Na, visą laiką tokia galimybė yra, politikas turi būti pasiruošęs ir lagaminėlį ar dėžę daiktam pasiruošęs visą laiką spintui turėti, nes gali tekti atlaisvinti politinę vietą. Dėl įvairių aplinkybių nebūtinai susijusių su paties politiko veikimu ar neveikimu. Tiesą sakant, na, kaip bežiūrės ir kaip bevertinsi šios vyriausybės darbą ir pačios premjerės darbą, dabartiniai situacijai, ypatingai, kada vėl tendencija turim neįgimą, sprendimas trauktis, ar ne, kada jeigu premjeras nuspręstų, ar premjerė nuspręstų trauktis, reiškia, griūna visa vyriausybė, tai čia, na, tikiu, kad užtenka sąmoningo supratimo, kad to daryti jokiom aplinkybėm neišeina, na, tiesiog nebent tai būtų visiškas krakas, arba, dabar, supildytų visos ligonės, nežinau, mirtis ir kažkokie tai visiškai situacija tarsi situacija tarsi panašiai į buvusią praėjusią rudenį ir jūs ko gero irgi gal prisimenat buvusį opozicijoje anksčiau, naujoji valdžia, kai buvo formuojama, jinai kaltino buvusią vyriausybę, kad na, jie arba nieko nedaro, arba daro netgi tyčia, palieka kuo prastesnė situacija, kad naujai valdžiai būtų kuo sunkiau. Buvo mestas ir toks įtarimų šešėlis. Tai galbūt čia jau dabar yra tie ženklai, kad dabartinė valdžia stengiasi būsimą valdžiai palikti kuo prastesnę situaciją, ar nematytumėt čia tokių ženklų ir požymių? Na, žinot, mesgi visi žinom tą žanro klasiką, ar ne, kai esi opozicijoje, tada kaltini tos, kurie yra valdžioj, dažniausiai gavęs valdžią, dar kurį laiką kaltini buvusius valdžioj, čia ta tokia, kaip žinot, trijų laiškų teorija. Pirmas vokas ir pirmas palinkėjimas kaltinti buvusius, tada dažniausiai kaltinti oro, paskui jau rašyti pačiam laiškus. Tai aš nežinau, ar gerbiama premjerė jau skaito kažkurį tarpinį laišką, ar pati jau rašo laišką. Nemanau, kad taip galėtų būti. Ir to mūsų valstybė nelinkiu, nes ne, gal pasakysiu taip. Jeigu būtų taip, kad vyriausybės atsistatydinimas lemtų kaip burtų lazdele pandemijos išnykimą šalyje, aš manau, kad vyriausybė būtų seniai atsistatydinti. Bet dabartinė sąlygom toks sprendimas, ar atskirų ministrų traukimasis, ar visos vyriausybės griūtis būtų katastrofiškas, manau, pandemijos valdymui ir turėtume tokį chaosą, kad neduok dėvę. Pone Matulai, pakalbėkime dabar apie gal jau dabar tokių ryškių chaoso požymių turinčius procesus, tai dabar pagrindinė vačių dienų aktualija yra tas vakcinavimas, kuris paties pono Dulkio buvo minimas tarp naujų, reiškia, tų esminių karantino politikos akcentų. Ministras Dulkys žadėjo, jau, kad jau šią savaitę bus įjungtas ir paralelinis, jis taip suformulavo, paralelinis vakcinavimo greitis, esą bus pradėti skiepyti pareigūnai, dideli kolektyvai, žodžiu, bus naujas procesas, paraleliniai greičiai ir panašiai, bet kaip vertinti va dabar tai, kas vyksta, kol dar skiepimus tos prioritetinės grupės? Kokie paraleliniai procesai čia vyksta? Kokie paraleliniai ten procesai vyksta? Mes matom pilnas Facebookas, influencerių, šiaip žmonių, kurie atrodo visiškai pernelyg sveiki ir pernelyg jauni, kad būtų prioritetiniai. Šiaip susiformavo nauja nomenklatūra. Žodžiu, daugelis žmonių apskritai nesupranta, kaip čia, kas, daug nemažai tokių atvejų, kai žmonės tiesiog
kaip čia, atsiprašau už žargoną, ant durniaus pabando užsiregistruoti, registruojasi, gauna skiepą, važiuoja į kitą savivaldybę, pas kokią Pinskuvienį iširvintas, paskiepyti Šalčininkus. Kas čia yra su to vakcinavimu šitam dar neprasidėjus masiniai vakcinacijai? Na, tai noriu pasakyti, kad nebus jokių atsistatydinimų, tikrai bandysim įveikti tą pandeminę situaciją, mokindamiesi ir iš pasaulio patirties, ir patys iš savęs, įsiklausydami į mokslininkų patarimus, įsiklausydami ir į opozicijos rekomendacijas. Vakcinacija vyksta visai neblogai, be abejo, tam tikrų trikdžių trūks būna ir, pavyzdžiui, tas pats policijos pareigūnų neįtraukimas ir neleidimas vakcinuoti juos, manau, yra klaida. Mes sveikatos reikalų komitete prieš 2 savaites jau kalbėjom ir patarim policininkus įtraukti ir pradėti jų vakcinaciją dėl to, kad jie padeda įveikti pandemiją. Kodėl jie nebuvo įtraukti? Kodėl? Nes jūsų vidaus reikalų ministrė Bilotaitė irgi sako, kad ragina, ko greičiau įtraukti tą padaryti. Kodėl to nepadarom? Tai čia jūs teisus, vidaus reikalų ministrė lygiai taip pat, matydama, kiek žmonės dirba, kiek kontaktuoja, rekomendavo, dėja, čia pavedė ministro Dulkio ne. Kažkaip nutrukinėja ryšys. Patirtis, galbūt ir socialinių jautrumų trūkumas, galbūt ministro politinė patirtis. Akivaizdu, kad nereikėjo laukti mitingo šiandien. Kol pasitaisys ryšys, galbūt paklauskim pono Mindaugo, kaip jisai vertina tas prasidėjusias lenktynes dėl vakcinos. Ar nesudaro įspūdis, kad pirmieji skiepijami tie, kurie garsiau parėkauja, pašūkauja, arba kurie yra arčiau valdžios, ar tas teisingas dabar tas požiūris, kad galbūt reikia lanksčiau keliauti per tas prioritetinės grupės, nors ekspertų taryboje kovo 12 dieną, pavyzdžiui, buvo nuspręsta siūlyti vyriausybei, cituoju, nepritarti naujų prioritetinių grupių įtraukimui į vakcinacijos prioritetų sąrašus. Ar reikia laikytis įsikibus tų prioritetinių sąrašų, ar vis dėlto jūs manytumėt, kad galbūt čia reikia kažkaip elgtis ir laviruoti labiau, lankščiau? Kaip su kortų kaladės su jais galima? Kaip siūlote? Na, aš, žinot, kortų kaladę išmaišyti ir žinot, na, turbūt nesudėtinga, bet man atrodo, kad jeigu jau čia vėlgi vakar išgirdom, kad keisim logiką karantino pandemijos situacijos valdymo per ribojimo atsisakymą, tai gal kažkas ir prioritetų eiliai pasikeis, nenustebčiau. Bet jeigu mes laikėmės pagrindinio principo, pirmiausia, rūpinamės labiausiai pažeidžiamais vyriausiais mūsų visuomenės nariais, tai manau, kad čia prioritetas ir ta logika turėtų egzistuoti. Bet tada po šitos logikos, kad skiepijam pirmiausia vyriausius, vėliau einam į jaunesnės amžiaus grupės, aišku, ten su išimtim medikų, socialinių darbuotojų, gal švietimiečių, bet tada atsirado nu, daug tų prioritetinių kitų grupių, ir politikai, ir atsiras matyti ir aptarnaujančių įmonių tam tikros kategorijos darbuotojai, ir aišku, grožio specialistai, ir nu, tiesiog tas prioritetinis sąrašas, ir dabar jau ten 20 ar kiek pozicijų, jau tuoj, vat dabar kalbam apie policiją ir, aišku, policijos pareigūnai bus įtraukti, tada kiek mes girdėm, kiek dar norinčių ir advokatūra ir jau teisėjai yra, ar teisėjai turėtų būti ar neturėtų būti. Tuoj pradėsim klausinėti savęs, ko dar sąraše nėra, o ne kas jame yra. Tai ar teisinga tas, tokia vat politika? Ilgas sąrašas, jisai kelia klausimų, turim kažkokius principus, kurių laikomės, ar jau taip laisvai žiūrim į situaciją ir dėl to man keistokai, kaip ir jums atrodo, kad ar tai nepakenkė visuomenės pasitikėjimui tą pačią vakcinaciją, kai nebeaišku, kas, kokia eilė su eilė, be eilės vakcinuojama ir taip toliau, ar nediskredituoja viso šito proceso ir neturės neigiamų pasekmių? Tai aš
Aišku, kad taip. Nu, tai žiūrėkit, jeigu mes socialinių tinklų vartotojai ir matom, kad na, ir influenceriai, ir kai kurie sporto žmonės, ar ten sporto, ar nesporto, kurie tikrai na, nėra nei 50 plus, gerokai jaunesni, yra su skiepais. Nelabai suprasi, dar aišku, galėtum įtart, kad jie turi kažkokių lėtinių ligų ar problemų, bet iš pažiūros pakankamai sveiki. Nesuprasi, ar jie gavo tą skiepą, nu, taip jau, sakykime, tvarkingai pagal tvarką pelnytą, ar tiesiog, na, pabandė, išbandė sistemą turi spragų, pralindo pro spragą, džiaugiasi šaunu, bet tai tiesiog tikrai daliai gyventojų, kurie, vat, kaip mano tėvai, per 60 metų nepaskiepyti dar, nu, matyt, gali kelti klausimų, tai kaip čia atsitiko, vat, kažkoks tai Petriukas ar Marytė, kurį per televizorių matau, jau paskiepyti, nors gal per dvigubai jaunesnį nei aš, o aš dar nusėdžiu, laukiu kažko. Ir džiaugiasi Facebook'uose šaltkrėtukų. Pone Matulai, tai dabar apie tą šaltkrėtuką vakcinacinį. Jūs kalbėjote apie tai, kad apie tą tokią komunikaciją pačios vyriausybės viduje, vidaus reikalų ministrė prašo ministro sveikatos apsaugos greičiau skiepyti pareigūnus, kurie tiesiogiai dirba pirmosiose linijose, metaforiškai, tų karo metaforom kalbant. Tas ministras to nedaro. Jūs minėjot, kad užsiminėt prieš nutrūkstant ryšį, kad čia nepatirtis, socialinio jautrumo trūkumas, ar kažkas čia daugiau? Kaip vertinti mums suprasti šitą situaciją? Nu, tai tikriausiai taip ir reikia vertinti. Tiesiog nebuvo gebėta įvertinti policijos pareigūnų atliekamą veiklą ir buvo dėlsiama, nebuvo sakoma niekada ir sveikatos reikalų komitete ir tom pačiom policijos profsąjungom nebuvo sakoma ne, taip mes jūs skiepysim, bet kažkodėl tai buvo dėlsiama ir šiandien va, turim tam tikrą mitingą, kuris, nu, aišku, mums garbės nedaro, tai tokių dalykų neturi būti. Na, o dėl skiepimo taktikos, tai be abejonės turi tos grupės būti ir, pavyzdžiui, šiandien sunkiau sekasi vyresnio amžiaus žmonės skiepyti, bet kiekvieną dieną savaldybės, be abejo, čia labai daug turi prisidėti savaldybės, turėtų pasiūlyti vėlgi iš prioritetų sąrašo pirmiausiai skiepytis vyresniem žmonėm, tada kitom grupėm ir be abejonės, kad sveikatos ministerija turi leisti savaldybėm lanksčiau skiepyti, kad ir tos dienos pabaigoj, kada sunkiau prikviesti vienokią ar kitokią grupę žmonių ir matomai tas Vilniaus pavyzdys savaitės. Velykų savaitgalį yra teisingas ir čia atsakomybę turim prisimti ne tik mes, ne tik sveikatos ministerija, vyriausybė, bet ir savivaldybės, bet joms be abejonės turi būti leidžiama lanksčiau. Svarbu, kad būtų paskiepyta kuo daugiau. O žino, taktika vėlgi, berods Slovakija ar Slovenija iš vis pasirinko taktiką, kad jokių absoliučiai grupių nesudarė prioritetinių. Mes sudarėm grupės, pirmiausiai paskiepinu medikus. Prašau, kad pertraukiu, nes mūsų laikas baigėsi. Svarbiausia, ko gero, kad nebūtų blaškomasi, jeigu jau yra prioritetinės grupės. Nebūtų visuomeniai kūriamas neteisingumo jausmas. Kad nereikėtų stumdytis talkūnėmis. Ir visuomenė būtų toliau nebūtų erzinama ir nebūtų kūriamas neteisingumo jausmas joje. Nes pasitikėjimas yra labai svarbu iš tos pandemijos visos metu. Ačiū mūsų pašnekovams. Ačiū. Su televizijos žiūrovais pasimatysime po savaitės. Likite sveiki. Iki.